vietinės rinktinės kariai. 5 jie žuvo ties Ašmena 45 metais gegužės 4 dieną. Ir juos vėliau čia atvežė, čia jie palaidoti. Mes po neperseniausiai darėm tokį irgi paminėjimą čia iš 30. Tai dabar antrą kartą žodžiu, 30 metų, po 30 metų ir žygis buvo, per žygį buvo atvažiavęs, ir po 30 metų vėlgi čia faktiškai antrą kartą šitą darėm. Gerai, tai pradedam gal ir. Lietuva, tėvynė mūsų, tu didvyrių žemė, iš praeities tavo sūnus, te stiprybę semia. Tegu tavo vaikai eina, Карлос Ирович.